35 metų Doviliai jos milijono eurų turtas neužtikrino nei geros nuotaikos, nei gyvenimo džiaugsmo. Dovilė buvo sėkminga ir aktyvi verslininkė, tikra darboholikė. Atrodytų, ji turėjo viską, tačiau kartais jai kildavo minčių net apie savižudybę. Jos nevilties kelionė truko metus laiko. Dovilė sakė, kad tokio jausmo nelinkėtų niekam. Ji nesuprato, kas vyksta su jos organizmu, neįsivaizdavo, kas vyksta su jos mintimis ir kodėl kiekvieną dieną keldavosi, kaip pati įvardino, kaip bulvė. Tai jausmas, kai fiziškai skauda, o gydytojai nieko neranda. Morališkai skaudėjo dar labiau, nes ji nežinojo, kada tai baigsis. Dėl viso to jausmo buvo kalti viršvalandžiai ir darbas non-stop. Tarpuose tarp darbų ji tik pamiegodavo ir pavalgydavo. Kaip pati Dovilė įvardino, tai buvo sudeginto kūno ir sudegintos sielos jausmas, privedęs prie minčių apie savižudybę. Dovilę pavyko išgelbėti tik todėl, kad aplinkiniai laiku pastebėjo jos problemas. Ištisus metus su Dovilė dirbo psichologai ir psichoterapeutai. Jų dėka Dovilei pavyko išmokti skirti laiko pramogoms ir atsipalaidavimui, bei subalansuoti savo gyvenimo rutiną. Ši istorija parodo, kad persidirbimas visiškai neturint poilsio ir pramogų yra itin pavojingas gyvenimo būdo pasirinkimas.